Veronika Šleivytė gimė 1906 m. gruodžio 6 Antašavoje, Kupiškio rajone. Užaugusi kaime, gausioje Barboros ir Jono Šleivių šeimoje, atkakliai siekė tikslo – tapti menininkė. 9 iš 14 vaikų, Veronika didžiausią bendrystę atradusi, ryšius palaikė su seserimi Marijona. Ta matome iš gausaus fotosesijų archyvo, kur šeimos moterys, kurių centre babūnė, pozuoja susikurtoms scenoms. Apie 1919 metus baigusi Daršiškių pradžios mokyklą, baigė 4 Kupiškio progimnazijos klases ir metus 1923–24 neatlyginamai mokytojavo kaimo bendruomenės įkurtoje Kadarų mokykloje. Rengė kursus. Gimtinėje buvo geriau žinoma kaip dailininkė. Tačiau nedaugam buvo girdėta, kad tarpukariu įsigijusi savo pirmąjį fotoaparatą, ėmėsi fotografijos ir reprezentavo save kaip fotografę. Tai liudija išlikusios pirmosios Lietuvoje fotomėgėjų sąjungos parodos pačios Veronikos ir Prano Gaižučio darytos fotodokumentacijos. 1933 metais surengtoje parodoje Žemės ūkio rūmų salėje Kaune Veronika Šleivytė debiutavo, pateikdama 17 fotografijų, iš kurių šiandien atrandame 11. Išvykusi iš gimtinės 1924–34 metais Veronika studijavo Kauno meno mokykloje ir aktyviai dalyvavo visuomeninėme gyvenime. Tačiau labai daug sirgo, tad studijų metai įsitęsė iki pat 1934. Galbūt tam turėjo įtakos sunkus braižytojos darbas Žemės ūkio ministerijoje Kaune, kurį dirbo, kad galėtų išsilaikyti. Vis dėlto ligų maratonas nenužudė menininkės užsispyrimo. Liko itin gausi kolekcija meno mokyklos semestro peržiūrų fotodokumentacijų, Veronikos ir jos mokslo draugų kūrinių reprodukcijų. 1934 metais įsidarbino piešimo mokytoja katalikiškoje Vaikelio Jėzaus draugijos mergaičių amatų mokykloje. O Sovietų sąjungai okupavus Lietuvą tapo šios mokyklos direktorė. Taip pat ji buvo moterų dailininkių bendrijos lyderė. 1938 metais tapo šios organizacijos pirmininkė, išbandė savo jėgas kaip kuratorė, minima kaip puiki pedagogė. 1937 metų rudenį Kaune surengta pirmoji Lietuvos dailininkių paroda, kurioje eksponuoti 40 autorių darbai, buvo pirmasis tokio masto moterų dailės paviešinimas, sulaukęs didelio visuomenės susidomėjimo. Šį įvykį galima laikyti dailininkių emancipacijos manifestacija, kurios rezultatai paskatino dailės kūrėjas 1938 metais instituciškai įteisinti organizuotą jų veiklą, įsteigti Lietuvos moterų dailininkių draugiją, per porą veiklos metų suvienijusią apie 100 kūrėjų. Svarbu paminėti, kad tarpukario dailės gyvenimo organizavimo ėmėsi ir moterų draugijos. Pirmiausia, liberalių ir socialdemokratinių pažiūrų nares siejusi Lietuvos moterų taryba. Kitas minėtinas moterų susivienijimas – tai 1934 metais įsteigtas Moterų talkos komitetas, organizavęs pirmąją kolektyvinę Lietuvos dailininkių kūrybos parodą Kaune. Jos rengimu rūpinosi ir kelios dailininkės, tarp jų Veronika Šleivytė, iki tol neturėjusi svaresnės parodinės patirties. Iki šių dienų išlikusios dailininkių ekspozicijos nuotraukos, darytos Šleivytės ir Karlo Baulo, leidžia iš dalies atkurti bendrą parodos vaizdą. Ankštose lietuvių prancūzų draugijos salėse ant sienų mirgėjo keliomis eilėmis iškabinti moterų tapyti peizažai, portretai, natiurmortai, įvairiomis technikomis sukurti grafikos lakštai. Šalia bolavo gipsinės skulptūros, metalo plastikos darbai, nemažai smulkiosios keramikos dirbinių. 1940 m. balandžio 28 Lietuvos dailininkų sąjungos patalpose buvo atidaryta apžvalginė Marcijos Katiliūtės kūrybos paroda, skirta 3-osioms menininkės mirties metinėms, kuruota Veronikos Šleivytės.
Iš dailininkų draugijos dokumentacijos matyti, kad Šleivytė, pasinaudojusi savo kaip pirmininkės privilegijomis, 1939 metais išvyko mėnesio trukmės vizito į Europą. Per organizaciją, kuriai pati ir vadovavo, ji susitvarkė dokumentus ir 39 metų vasarį kartu su Amerikos lietuvėmis vienuolėmis pranciškonėmis Felicija ir Virginija aplankė Lenkijos, Šveicarijos, Vokietijos, tuometinės Čekoslovakijos ir Italijos miestus. Sugrįžusi į Kauną 1939 metų birželį meno mokyklos salėje ji skaitė paskaitą Meno šventovėse Lenkijoje, Italijoje, Šveicarijoje ir Vokietijoje, kurioje pristatė kelionės įspūdžius. Veronikos Šleivytės fotografijų archyvas formuojasi į nuoseklų gyvenimo pasakojimą, jos savistabos ir vidinės kaitos peizažą. Tačiau galima nujausti, jog jame esti laiko skylių, dingusių artefaktų. Kartais fiksuojamos istorijos persipina, dengia viena kitą, atspindėdamos pačios Veronikos asmenybę tarp skurdžios kaimo būties ir niuansuoto meno pasaulio. Čia pat jos filmoje įamžinti Elgetos ir Kauno inteligentija. Menininkės pašonėje visada glaudėsi fotoaparatas. Jis pasitarnaudavo ne tik fiksuojant asmeninio gyvenimo akimirkas. Ši jos pasitelkta medija buvo naudinga kaip motyvų kolekcionavimo įrankis. Priemonė kaupti medžiagą būsimiems grafikos darbams. Fotografijų nugarėlėse tūnantys tekstai – tai ištisa Veronikos gyvenimo kronika. Būtent šiomis pačios autorės kurptomis užuominomis remdamiesi galime konstruoti menininkės gyvenimo ir kūrybos naratyvą. Šmaikščiai aprašytos ir pavadintos fotografijos, virtusios atvirlaiškiais, paštu keliavo į šeimos narių, artimų bičiulių ir mylimųjų rankas. Skrupulingai žalio dažo antspaudu foto Vėros Šleivytės ir replikomis, komentarais žymėtos fotografijos įsaugojo ne tik prisiminimus, užfiksuotų žmonių vardus ir pavardės, bet ir pačios Veros asmeniškiausius išgyvenimus. Veronika mylėjo savo gyvenimo drauges savaip, o fotojuostose įsaugojo gražiausias santykio akimirkas. Jos prisirišimą liudija suteiktos mielos pravardės mylimosioms ir kartais dviprasmiškos replikos atvirlaiškių nugarėlėse. Kai kurie laiškai pačios Veronikos galbūt taip ir liko neįsiųsti. Mylimai Laurai ji rašo: Mano pupuliuk, tave pirmą kartą pamačiau ir pažinau triukšmingoj minioj ir nusiteikusioj baliaus nuotaikoj. Tavo pažintis manyje išdildė ir įskiepijo daug. Kaip greit prabėgo 6 mėnesiai, o kiek liko prisiminimų, negreit išdildės. Tavo didelės akys ilgai mane persekios, nes jos liko užfiksuotos. Kas užpildys tą tuštumą? Tu dažnai kartojai, kad aš greit pakeisiu ir turėsiu kitą. Ne, mano pupuliuk, pabėgusios 2 kartus ieškojau. Prašiau grįžti, bet šį kartą veltui. Mylimoji sesuo Felicija, su kuria laiškais bendravo iki 1940 metų, nuogąstauja dėl draugystės su Veronika. Taip pat dažnai apsvarstau mūsų draugystės eigą. Pirmiausiai aš tavęs bijojau ir vengiau. Paskui pripratau, o vėliau pamilau. Mūsų meilės ryšys pasidarė labai stiprus, kada prie mano jautrių jausmų dar prisidėjo pagarba tavo valiai, kuri dažnai pasirodė stipresnė net už pagundą. Bet dažnai būdavo tokių momentų, kuriuose pasireikšdavo nevisiškas atsidavimas viena kitai. Ypač tokiuose momentuose, kur mūsų įsitikinimai ir galvojimai nesusiderindavo. Tada aš pajusdavau, kad aš tave daug daugiau mylėdavau, nes būdavau pasiruošusi visko atsisakyti, bet kad tik tau labiau patikčiau. Tave mylėjau daugiau negu dorybę, labiau savo pareigas ir kartais, nors ir gėda man prisipažinti,
net karščiau už Kristų. O tu, vyrute. Detroitas, 1939 m. gruodžio mėnesio 21 diena. Veronikai Šleivytei adresuotų ir išsaugotų laiškų citatos suteikia užuominų apie prieštaras vyravusią santykiuose. Turėjusi puikų humoro jausmą, laisvą dvasią ir dovaną apžavėti aplinkinius, menininkė buvo ir nelengvo būdo. Vis dėlto į sesers Felicijos dažniausiai užduodamą klausimą "O tu, vyrute?" atsakymo negausime. Ant stovo prisuktas fotoaparatas, tarsi palydovas kasdienybėje, savarankiškai renkantis atvaizdus, o pati moteris kadre neretai imituodavo nepastebinti objektyvo, paskendusi savo reikaluose. Aplink ją esančių žmonių akys atspindi situacijų netikėtumą. Veronika suvedžioja spontaniškumui. Ryškiai atsiskleidžia jos galia valdyti atmosferą, režisuoti situacijas. Ar tai būtų šeimos susibūrimo fiksavimas atminčiai, ar portretas su drauge. Tarsi iš nieko sukurpiami natiurmortai, įvairūs objektai ir interjero elementai ima tarnauti jos fotografijų scenografijai. Fotoaparatas leido jai įsivaduoti. Įbėgdama į kadrą, ji eksperimentuoja su įvaizdžio galia, siekia galimybės suprasti, kokia ji Veronika. O režisuotose scenose, suvaidintame ar nuoširdžiame džiaugsme ir liūdesyje, ten gimsta jos performansai. Dažnai Veronika fotografuodavosi vienatvėje, savo asmeninėje erdvėje, tarp mielų jai daiktų, panirusi į knygas, meno žurnalus ar asmeninius fotoalbumus. Besidauginančiuose sluoksniuose išnyra seni prisiminimai. Jų trupinių galime aptikti kažkur ant Veronikos kambario sienos ar tarp šūsnies laiškų. Tuomet naujus vaizdus jį rėmina, kabina ant sienų ir vėl fotografuojasi, susitelkus į brangius prisiminimus. Dar prieš keletą metų fotografijose sutinkami veidai daugiau nebesugrįžta kadrui priešais Veros objektyvą. 1939 m. spalio 11 d. Veronikai, Žemės ūkio ministerijos braižyklai, Kaune adresuotame laiške, mylimosios sesers Felicijos širdgėla ir baimiai plaukiant į Ameriką. Jau 3 dienos, kaip atsiskyrėme. Liūdna buvo tave palikti bestovinčią Radviliškio stotyje. Mums buvo pranešta, kad tai bus paskutinis laivas, kuris išplauks į Ameriką, nes rusai daugiau laivų neišleis ir yra pavojus, kad anglai bombarduos visus laivus, kurie išplauks iš rusų karo uostų. Taip pat atsiskleidžia įtampos apkartinusios moterų draugystę. Bet man vis neaišku, kodėl jūs vis abejojate mano nuoširdumu. Atsimink, kad dėl tavęs aš esu net paaukavusi savi aukščiausius idealus. O kas yra brangesnių žmogui, jei ne jo idealai, jo įsitikinimai? O kitas dalykas, mus abi skiria nepergalimų kliūčių. Karas ir su juo surištas varžymas Amerikos piliečiams, kad jie negali išvažiuoti į savo krašto. Ir tas baisus Atlanto vandenynas, kur pilna minų ir kitų pavojų. Meilės laiškai nutrūksta. Išlydėjusi artimą draugę ir įžengusi į pokario periodą, pasikeičia ir pati Veronika. O atvirą menininkės būvį keičia nauja pūza, susikaustymas. Prasidėjęs Antrasis pasaulinis karas ir stiprėjanti įtampa pakeitė gyvenimą. Dalis Šleivytės aplinkos žmonių paliko šalį. O karo metais buvusią dailininkės politinė veikla ir asmenybė susidomėjo vokiečių saugumo institucijos. Tardytos ir ištremtos į Kelmės miestą Šleivytės laukė tremties dalia Vokietijoje. Tačiau jai pavyko pasprukti ir kurį laiką pasislėpti Kazlų Rūdoje. 1967 m. lapkričio 19 d. spausdinimo mašinėle surinktame gyvenimo aprašyme Veronika brėžia naują etapą. Jei buržuazinėme laikotarpyje daugelėje grafikos kūrinių vaizduodavau darbo valstiečių buitį ir jų skurdą, tai tarybinės santvarkos metais daugiausia dirbo pastelinę techniką
siekio atvaizduoti naują, džiaugsmingą tarybinį gyvenimą, parodyti krašto grožį, žmonių darbą. Pasižadėjusi kiek galėdama dirbti kūrybinį darbą ir visus savo kūrinius skirti liaudžiai, Šleivytė pasinerė į tarybinės dailininkės gyvenimą. Aktyviai dalyvauja Lietuvos SSR parodose, sulaukė pripažinimo. Baltijos jūra Veronikai Šleivytei buvo įkvėpimo ir atokvėpio erdvė. Čia ji grįždavo įvairiais gyvenimo etapais. Sovietmečiu 1958 metais Veronika net 4 mėnesius rezidavo Palangos dailininkų kūrybos namuose, atliko kūrybinę komandiruotę. Gimtuosiuose Viktariškiuose 1985 metais atidaryta Veronikos Šleivytės paveikslų galerija. Tuo metu vienintelė meno galerija kaime. Prašau. Prašau, vidun. Mano vaikai labai aiškus. O kai neaiškus, dar žinot ką, aiškysim. Sovietams okupavus Lietuvą, Šleivytė pasirodė kaip tinkama liaudies atstovė. Mat grafikos darbuose vaizdavo skurdžiai gyvenančius žmones. O jos brolis Steponas, tautininkų valdžios, buvo įkalintas už protestą prieš 4 komunarų sušaudymą. Okupantų valdžia ją paskyrė Našlaičių amatų mokyklos direktorė. Tačiau netrukus Šleivytė buvo apkaltinta valdiškų lėšų švaistymu. Esą mokytojams už viršvalandžius išmokėjo didesnes algas, o mokiniams pirko prabangos prekes, papirosus, degtinę ir kitką. Iš pareigų teko pasitraukti. Bet ar tokios bausmės užteko tais laikais, kai už smulkiausią nusižengimą grėsdavo tremtis? Šį momentą savo autobiografijoje Šleivytė apibūdina kaip kilnų pasirinkimą. Ji atsidėsianti dailiai. Tačiau kaip tik nuo tada jos kūryba tampa beverti. Tik pastele pieštos gėlės. Gražu, bet tuščia, lyginant su jos ankstesne, socialiai maištinga grafika. Iš džiaugsmingų fotoperformansų su draugėmis ir seserimis nebeliko. Nuo tada Šleivytė fotografuoja tik save. Toje tuštumoje ima kilti klausimai. Juk pasaulyje viskas keičiasi, viskas kinta, o ypač moterų širdys. Tai kaip vėjas. Čia tik pučia švelnus vakarų, žiūrėk jau šiaurės, ir viskas baigta, sugriauta iš pat pamatų. Veronika Šleivytė mirė 1998 metų balandžio 21 dieną Kaune ir buvo palaidota Antašavos kapinėse.